skaičiavimo metodikos ir apvalinimo paklaidos. Resurso kaina skaičiuojama kaip bazinė resurso kaina padauginta iš koeficientų. Bazinė kaina tai arba iš normatyvinės bazės gaunama skaičiuojamoji kaina, arba reali kaina iš katalogų, ar tiesiog vartotojų įvesta kaina. O štai su koeficientais viskas yra daug sudėtingiau. Visų pirma dėl to, kad jų skaičiavimas niekaip nėra reglamentuotas. Jie gali būti arba sudauginami, arba susumuojami. Pavyzdžiui, darbo jėgos kainos atveju gali tekti dauginti net iš 4 ar 5 koeficientų. K5, K8 specifiniai sezoniniai pavojingumo. Koeficientų sandauga visada yra didesnė už jų sumą. Todėl ir resursų kainos gausis didesnės, jei mes taikome koeficientų sandaugos metodiką. Įvairios programos taiko įvairias metodikas. Pavyzdžiui, Prosama naudoja koeficientų sumavimo metodą, o CS3 galima pasirinkti ar sumavimo, ar sandaugos. Iš tikrųjų mes rekomenduojame naudoti sandaugos metodiką. Resurso norma skaičiuojama analogiškai, sudauginant bazinę normą iš koeficientų normų. Vėlgi koeficientai gali būti arba sudauginami, arba susumuojami. Resurso kiekis gauname sudauginant resurso normą iš įkainio kiekio, o resurso suma atitinkamai resurso kiekį padauginus iš resurso kainos. Įkainio kaina skaičiuojama kaip kiekvieno resurso kainos ir normos sandaugų suma, arba, kitais žodžiais tariant, tai yra suma vienam vienetui. Įkainio suma gali būti skaičiuojama dvejopai. Tai arba resursų sumų suma, arba įkainio kainos ir kiekio sandauga. Jei nekalbėsime apie apvalinimą, abu variantai identiški. Deja, dėl apvalinimo kyla daugiausia problemų, todėl apie jį kalbėsime itin detaliai. Apvalinami gali būti visi anksčiau paminėti dydžiai. Deja, niekur tai nereglamentuota. Nei kokiu tikslumu, nei ką, nei kokiais atvejais. Visų pirma, reikia atskirti, ar mes skaičiuojame pilnu tikslumu ar matomu tikslumu. Skaičiuojant pilnu tikslumu, mes galim nematyti visų skaitmenų po kablelio, tačiau skaičiuojame su visais. Matomu tikslumu skaičiuojame tik tai su tais skaitmenimis, kuriuos matome Excel lentelėje. Tuomet iškyla klausimas, kokiu tikslumu, kokius dydžius mes norime skaičiuoti. Pavyzdžiui, norma ir kiekis dažniausiai neapvalinama, suma apvalinama iki centų, štai kaina gali būti apvalinama iki 2, 3, kartais net iki 4 skaičių po kablelio. Galiausiai reikia nuspręsti, kokią pusės apvalinimo taisyklę mes naudosime. Įprasto apvalinimo, tai 0,5 apvalinimo į 1, ar bankinį, kai tai priklauso nuo prieš tai einančio skaitmens, lyginis jis ar nelyginis. Kokiosgi su apvalinimu susijusios problemos? Jų yra kelios. Pagrindinė yra be abejo tai, kad apvalinimas niekur niekaip nėra reglamentuotas. Todėl skirtingi samatinių programų gamintojai, samatininkai ir netgi ekspertai apvalinimą naudoja labai įvairiai. Nežinodamas skaičiavimo taisyklių ir samatoje ir kitame dokumente matydamas suapvalintus skaičius, bet apie tai pamiršdamas, neretas supainioja apvalinimo paklaidas su aritmetinėmis klaidomis. Kuriuose vietose dažniausiai pasitaiko nesusipratimų.
Pirmiausias ir dažniausias atvejis be abejo, kai, kabutėse, tikrinama įkainio kainos ir kiekio sandauga. Iškyla klausimas, kodėl ši sandauga nelygi sąmatoje esančiai sumai. Atsakymas yra paprastas, jei mes prisiminsime, kaip skaičiuojama kaina ir suma ir prisiminsime apie tai, kad ir kaina ir suma sąmatoje dažniausiai rodomi suapvalinti. Antrasis atvejis, kai resursų sumų suma nesutampa su įkainio suma, atsitinka tada, kai skaičiavimai vykdomi nematomo tikslumu, o pilno tikslumu. Analogiškai, įkainių sumų suma gali nesutapti su sąmatos suma. Tai pilnai apsprendžia tai, kokias apvalinimo taisyklės mes naudojame ir matomo ir pilno tikslumu mes skaičiuojame. Paskutinis, bet nemažiau svarbus atvejis, aktualus vykdantiems projektus iš ES lėšų, yra, kai aktų suma nesutampa su sąmatos suma. Prieš pereinant prie situacijų analizės pavyzdžiuose, dar truputėlį apie kiekvieną iš šių problemų. Tik fiksuotos kainos rankos sutartyse mes turime teisę užfiksuoti įkainio, arba kitaip tariant, darbų kainas ir tuomet įkainio sumą skaičiuoti kaip šios kainos ir kiekio sandaugą. Visais kitais atvejais sumą mes turime skaičiuoti taip, kaip nurodo STR-as, tai yra ir resursų sumas. Pastaruoju atveju mes te galime padidinti rodomą arba tikrai tikslumą, tai yra ženklų po kablelio skaičių. Tuomet, panaudoję, pavyzdžiui, kainai 3 ar 4 ženklus po kablelio, mes dažniausiai gausime sandaugą atitinkančią įkainio sumai. Yra specialus VMI išaiškinimas, kuriame aiškiai pasakyta, kad jeigu apvalinimo paklaidos pradeda ženkliai įtakoti skaičiavimo rezultatus, kaina gali būti ir su 3, ir su 4 ženklais po kablelio. Fiksuotos kainos sutarties atveju mes tiesiog pasirinkame kitą skaičiavimo metodiką, kuria mes užfiksuojam įkainio kainą, iš karto suapvalindami ją iki reikiamo tikslumo ir sumą skaičiuodami kaip šios kainos ir kiekio sandaugą. Ši situacija, kaip minėta, atsitinka tada, kai mes skaičiuojame pilnu tikslumu, o rodome, tarkim, tik 2 ženklus po kablelio. Šią problemą galime išspręsti vėlgi dvejopai, padidinus rodomą tikslumą, tai yra rodyti daugiau ženklų po kablelio, arba galime realiai suapvalinti resursų sumas. Tuomet įkainio suma natūralu sutaps su resursų sumų suma. Kalbant apie sąmatos sumą, reikia turėti omeny, kad yra 2 būdai ją paskaičiuoti, kaip įkainio sumos suma ir kaip resursų sumų suma. Jei negalimai skirtingas apvalinimas, šie 2 būdai būtų identiški. Tačiau dėl minėto anksčiau skirtumų gali atsirasti neatitikimas ir šioje vietoje. Sprendimas analogiškas ankstesniems. Galime arba padidinti tikslumą, arba, pasirinkę tinkamą metodiką, realiai suapvalinti įkainių sumas. Apvalinimo paklaidų problema, kalbant apie aktus, yra itin aktuali dėl savo skaudžių pasekmių. Dėl vieno vienintelio cento neatitikimo gali būti atmestas milijoninės vertės aktas. Paprastų sprendimų šiuo atveju nėra. Galima arba nežymiai pakoreguoti įkainių arba resursų kai kurios kiekius ar kainas. Paprastai tai daroma vietose, kur galbūt mažiau bus atkreiptas dėmesys. Arba įvedant vadinamąją pataisą. Tai yra tiesiog pridedant 1 centą ar kelis, arba atimant centą prie galutinės sumos. Abu šie būdai be abejo nėra korektiški.
Tačiau ES lėšas skirstančios agentūros dažniausiai nepalieka kitos išeities. Visų pirma, panagrinėkime sumų klausimą. Jeigu sąmatoje pažymėsime atitinkamas dėles, mes pamatysim, kokios formulės čia yra ir galime įvertinti, kokia yra pasirinkta konkrečioje sąmatos skaičiavimo metodika. Pavyzdžiui, standartiniu atveju resursų suma, tai yra tiesiog be apvalinimo resurso kainos ir kiekio sandauga. Čia tiesiog išrašoma ta pati suma atitinkamų stulpelė, darbas prie darbo, medžiagas prie medžiagų. Jeigu mes įvesime šitoje vietoje apvalinimą, tai yra skaičiuosime sumą kaip suapvalintos kainos ir kiekio sandaugą, mes gausime šiek tiek kitokią sumą. Čia, šiuo atveju, bendra suma, bendras skirtumas tarp šitų sumų, atkreipkite dėmesį, yra minimalus. Nėra nė cento. Tačiau tai yra atsitiktinumas. Kituose įkainiuose, atkreipkite dėmesį, gali susidaryti kelių centų, o prie tam tikrų sąlygų ir kelių litų skirtumas. Šitas skirtumas gali didėti priklausomai nuo kiekio. Matote, jau 30 centų skirtumas. O jeigu mes įvesim didesnį kiekį, 3 litų 14 centų skirtumas. Beveik pi. Jeigu mes apvalinsime resurso sumą pačią, ne kainą, o būtent sumą, mes gausime šiek tiek kitokias paklaidas. Atkreipkite dėmesį, jau ir šituo pirmo įkainio atveju mes gaunam 1 cento skirtumą, šiuo atveju, bene 2 centų skirtumą. Jeigu įkainio sumą, jau mes nekalbam apie resursų sumas, apie įkainio sumą, skaičiuosime kaip įkainio kainos suapvalintos iki centų ir kiekio sandaugą, šitos tiksliau, atsiprašau, ne kainos, o sumos skirtumai gali pasidaryti itin ženklus. Čia 5 centai, čia jau 5 litai. Pakeitus kokią sumą į didesnę, matom, atitinkamai ir paklaidos didėja. Galutinė sąmatos suma be abejo tokiais atvejais irgi skirsis pakankamai ženkliai. Pereisime prie kito pavyzdžio. Sąmata ta pati, tiesiog rankiniu būdu, štai čia dešiniai nuo įprastos mums matytos sąmatos, įdėjau iš tiesų normos kainos, kiekio ir kitų sumų stulpelius atkartojau. Jie per formulę surišti su originalia sąmata. Ir šiuose papildomose stulpeliuose, šitose srityse, tiesiog pertvarkiau formulės taip, kad jos atvaizduotų skirtingas skaičiavimo metodikas, kurias mes dabar ir palyginsime. Pirmas atvejis. Norma ir kaina. Čia mes padarėme matomų tikslumu. Tai yra, jeigu yra norma 0,385, tai ir yra tokia norma, nėra dar kažkokių tai skaitmenų toliau, ten toliau yra tik tai nuliai, analogiškai su kaina.
Ir suma, sudauginus kainą ir kiekį, yra suapvalinta iki centų. Kokią mes gaunam bendrą skirtumą su šitais kiekiais? Nepilnas 1 litas prie sumos beveik 5 milijonų. Čia šiek tiek dešiniau matosi kiekvienai pozicijai skirtumas. Čia, atkreipkite dėmesį, skirtumas tarp matomos sumos ir suapvalintos kainos bei kiekio sandaugos. Čia berods pas mus yra analogiškas stulpelis standartiniam skaičiavimui. Mes sudauginę šią kainą su šito kiekiu, taip kaip matome, 18 centų ir šito kiekio, skirtumą gauname virš 12 litų. Čia minus 12, čia plus 12 litų. Kitose įkainiuose, ypač kur tai yra viena medžiaga, tai dažniausiai jokių skirtumų nėra. Priklausomai nuo kiekio, šita pakaida irgi mažėja, esant mažesniam kiekiu. Tiesiog pasimeta reikšminiai skaičiai ir rezultate mes gauname paklaidą, kuri didėja su kiekiu, su sandaugos rezultatu. Jeigu išvesti tai procentinė reikšmė, atkreipkite dėmesį, tai yra 0 procentų. 0, kaip sakius, kelios tūkstantosios, jeigu ne 10 tūkstantosios. Jeigu mes priskaičiuojame visus priskaičiavimus iš tikrųjų prie resursų kainų, tai yra papildomas darbo užmokestis, pagalbinės medžiagos mechanizmai, sos draudimas ir taip toliau, išskyrus PVM, viską įskaičiuojame į kainas ir tuomet įkainio sumą skaičiuojame kaip fiksuotos įkainio kainos. Atkreipkite dėmesį, formulėje mes matome, kad tai yra grinai užfiksuotai realiai su apvalinta iki 2 ženklų po kablelio kaina, dauginam iš kiekio, gauname sumą, kurią irgi suapvaliname iki centų. Atkreipkite dėmesį, tokiu atveju be abejo skirtumą tarp kaina kart kiekis mes nebegausime, nes būtent taip mes įskaičiuojam pagal šią metodiką, tačiau šiuo atveju mes nieko negalim padaryti su šiomis sumomis. Tai yra, jeigu jos nespausdinamos, kaip kad, pavyzdžiui, konkursinėje sąmatos formoje, tai kaip ir nėra problemos, bet jeigu taip nėra, norėsim skaičiuoti detalėje formą, lokalinę sąmatą, su visais resursais arba bent jau su darbas medžiagų mechanizmų tarpais, mes su jais nieko daryti negalim. Mes neturime medžiagų kainos, ar darbo kainos, ar mechanizmų kainos. Mes turime vieną įkainio kainą, kurią galim dauginti iš šio kiekio. Ir dėl to mes skaičiuojam toliau šitas sumas iš resursų sumų. Šiuo atveju mes gaunam skirtumą tarp darbas plus medžiagos mechanizmų ir šitos sumos. Kaip matote, čia beveik 6 litai, čia 9 ir taip toliau. Vėlgi, nuo metodikos šiuo atveju ir priklauso, tiksliau galbūt atvirkščiai, nuo to, ką jūs rodote ir prie ko galbūt galimai kreips dėmesį tas, kas skaitys tą sąmatą, jūs atitinkamai ir taikote metodiką. Ankstesnį daly aš jau berods paminėjau, kad fiksuotos įkainio kainos metodika taikoma tada, kai yra iš tikrųjų rangos sutartis fiksuotoms darbų kainoms, ne kiekiams, o būtent kainoms. Jeigu mes fiksuojame visų darbų galutinę sumą, tuomet realiai užsakovai šitos kainos nerūpi. Jisai jų niekaip neapskaito, niekaip nekontroliuoja, jam to nereikia. Jam svarbu, kad būtų įvykdyti darbai pagal kiekius ir, aišku, ta suma, kurios iš jo prašo rangovas, jinai neturi, iš tikrųjų, turi atitikti tai, kas buvo numatyta sąmatoje sutartyje. Jeigu konkursas ar užsakymas vykdomas darbam, kurių galbūt užsakovas nežino tiksliai kiekių, tuomet tiesiog fiksuojama tiem darbam kaina ir aktai jau pateikiami konkrečiam kiekiui, koks iš tikrųjų ir buvo padarytas tuomet
Mes negalime jokiais būdais fiksuoti kažkokios galutinės sumos, nes mes jos neturime, mes fiksuojam šias kainas, kurios turi visur atitikti ir akte, ir sąmatoje, ir kur tai bebūtų, ką mes bedarytume. Tuomet mes už fiksuotą kainą gaunam iš kiek, gaunam šią sumą. Be abejo, šitokiu atveju, pateikiant pasiūlymą, tai yra sąmatą užsakovui, kai yra fiksuota kaina, rekomenduojam, iš tikrųjų, priskaičiuoti prie resursų kainos visus priskaičiavimus ir iš tikrųjų apie juos pamiršti. Nes spausdinant po to įvairias konkursinės formas ar formas 2, priskaičiuojant, pavadinkim taip, dinamiškai priskaičiavimus, mums vėl prasidės klausimai, kodėl kaina kitokia, kodėl apvalinimas nuvažiuoja ir taip toliau. Jeigu mes priskaičiavimus visus įskaičiuojam, užfiksuojam kainas, tuomet mes šitos problemos nebeturime. Ar lokaliniai sąmatoje, ar konkursiniai formoje, ar akto formoje 2, pas mus skaičiai bus visi identiški, tie patys, ką mes bedarytumėm. Ir atitinkamai sutaps visi taip atliekami aritmetiniai veiksmai. Kaina, kiekis bus suma. Tinkamai sumų suma bus suma čia, priskaičiuojam PVM, viskas turim. Visos anksčiau minėtos skaičiavimo metodikų keitimo priemonės yra sudėtos sąmatoje skaičiavimo lapelėje. Paspaudus standartinį, mes čia tokį ir turėjome, galim patikrinti, kad kaina yra be apvalinimo, o suma skaičiuojasi iš resursų sumų. Jeigu mes paspausime fiksuotos kainos metodikos mygtuką, atkreipkite dėmesį, pasikeitė suma, vien dėl to, kad kaina dabar yra užfiksuota 2 ženklai po kablelio ir suma skaičiuojasi kaip kainos ir kiekio sandauga. Nebe šitai. Atkreipkite dėmesį. Skirtumas susidaro šiuo atveju tarp darbas plus medžiagos plus mechanizmai, nes mes jų paskaičiuoti iš šitos kainos neturime jokių priemonių. Mes turėtumėm skaičiuoti kainą darbui, kainą medžiagom, kainą mechanizmų atskirai. To niekas nedaro. Čia taip pat yra ir priemonė priskaičiavimų įkėlimui į resursų kainas. Dabar yra keli pasirinkimai, jų po to bus daugiau, bet iš esmės jie pagrindiniai yra tokie. Iki PVM ir iki sodros. Dažniausias be abejo visi priskaičiavimai iki PVM skaičiuojami, tuomet mes, iš tikrųjų gaunam tą pačią sumą ir PVM skaičiuojasi tik šičia. Čia mes kainas turime jau su pelnais, su pagalbinė medžiagom ir taip toliau. Grąžinti, užgrąžinti. Įskaičiuoti, įskaičiuoti. Be abejo, visas formulės galima keisti į ranką. Tačiau, kaip minėjau, šios priemonės bus tiesiog papildytos daugiau įvairių metodikų, daugiau įvairių pasirinkimų, tada vartotojui bus daug paprasčiau prisitaikyti prie vienokios ar kitokios situacijos.